padarė dvių. Nelengvas metimas Gerais Gartingas Girdžiūnas. Ignoravo Marius Jonsoną, kuris buvo laikos. Bet taip pat sprendimas nepasiteisino. Jimmy Davidas, 3 taškai. Davidas. Širovas iš vidutinio nuotolio, tai bus metimas. Pasitip nugarai, krepšį žaisti galbūt ir nėra Šarakausko stichyje. Bet dabar jis suranda Omari Johnsoną, Girdžiūnas. Surakino Neptūną Lietuvos Dzūkija, Jimmy Gairinas įsisiautėjo. Gairinas. Jacksonas prašo kamuolio. Gairinas renkasi Alejandro Hernandesą. Ispanas patai. Deronas. Girdžiūnas visiškai laisvas. Patai, Mindaugas Girdžiūnas. Vietas su Kazakausku, gal net ir nebuvo būtina šį Šarakausku užsvarą, galėjo žaisti vienas prieš vieną, bet dabar pavyko. Kazakauskas prieš Mažeiką. Guščikas. Ir sveikiname Karolį Guščiką, surinkus dvigubą dublį. Navickas, jis dabar užsidegęs ir Gediminas Navickas dar kartą metą taikliai. 2 sekundės, Alejandro Hernandesas per Arvydą Šikšnių, labai netaiklus metimas, o Omari Johnsonas pagauna kamuolį ir Klaipėdos Neptūnas išsiveža pergalę iš Alitaus 69-66, šiaip ne taip. Klaipėdiečiai atsilaikė, nors jų puolimas visiškai įstrigo ketvirtojo kėlinio pabaigoje.